Labą dieną, mano Patreon žiūrovai. Šiandien mes randamės labai unikalioj vietoje, šalia Vilniaus, beveik kaip ir Vilniaus pašonėje. Tai yra buvusio čigonų taboro griuvėsių teritorijoje. Vietoje, kur buvo eilę metų žinoma kaip didžiausias Lietuvoje narkotikų taškas ir kur čia iš tikrųjų aplinkui dėjosi labai daugybė tokių siaubo filmo vertų siužetų, žmonės mirdavo nuo narkotikų, daugybė įvairiausių nusikaltimų vyko ir šiaip daug tokių labai purvinų tamsių dalykų buvo, apie kurias mes šiandien papasakosime, nes bendrausime su žmonėmis, kurie realiai ir išardė visą šitą Lietuvos narkotikų tašką, tai yra Vilniaus kriminalistai, kriminalinės policijos pareigūnai, kurie labai prisidėjo prie čigonų taboro išardymo, prie didžiausių heroino, karfentanilio operacijų demaskavimo ir sulaikymo. Taigi bus tikrai įdomu ir nesnauskite. Aš jau galiu, paimkit mane kartu su jais, aš jūs prašau labai. Nu paimkit kartu su jais. Mes prahavančiavusi. Aš važiuosiu, paimkit mane kartu. Pauliu, esame čia turbūt, kaip aš sakau, pačiam garsiausiam Lietuvos buvusiam narkotikų taške, ar ne, čigonų tabore. Ir, arba tiksliau tai, kas iš jo liko, ar ne? Kas čia anksčiau buvo, papasakokit? Taip, realiai, ten kaip ir sako, taip ir esam, kad vienintelis liko taboras, tai tik tai vien šitas, nes jų yra realiai buvo trys. Tai vienas buvo aukštutinis arba žemutinis ir Rodūnės kelias taboras. Vat dabar, kur mes čia esam, čia likučiai, nam, ten matėt ir namas, kitas irgi sudegęs yra. Čia yra keletą namų. Mhm. Ir jūs minėjot, kad vat būtent ant šito namo buvo registruotas visas taboras, ar ne? Ant šito šio adreso? Reiškia, šitam taborė, Rodūnės kelio taborė, jo čia yra buvo vienas iš tokių namų, ant kuris yra legaliai registruotas, ir ant jo registravosi čigonai, net ir buvo priejas, o prie manęs vienas čigonas, tai jis realiai čia ir gyveno šitam namė, bet sudegė dabar gyvena, kaip pasakė, pas brolį. Tai vat, pagrindė čia registravosi, nes jeigu pasižiūrint ant namų, vat ir šalia stovintis namas yra tiesiog užrašytas skaičius vienas. Tai vat, jie vadina, kad vat, daleiskim Rodūnės kelios 25 namas, o ne brūkšnelis vienas. Tai vat brūkšnelis vienas, tai čia būtų vat, šitas, o realiai pastatas būtų 25. Vat. O čia sudegė, tai jisai savaime ar jie patys padegė? Kaip jūs galvojat? Aš galvojau, kad vis dėlto sudegė jisai savaime, nes vat, kitas gretimas namas, tai sako, sudegė jisai ne savaime, o sudegė dėl to, kad irgi paprašė, reiškia, išvažiuoti, susirinkti viską, ne, ir sulaužyti, tai kad tiesiog pinigų nemokėtų už tą darbą, kad atvažiuos kažkas ir tais darbais užsiims, tai tiesiog, kaip pasakė, padegė, galimai padegė. Taip, taip. Kiek vat, metų egzistavo tas čigonų taboras, nes apie jį ar ne yra daugybė legendų, kad čia žmonės važiuodavo narkotikus masiškai pirkti ir niekaip negalėjo policija jų sutramdyti, kad čia ir narkomanų mirusių būdavo ar ne tokių visokių istorijų, kad ir taksistai veždavo ir bijodavo. Nu, ta prasme, daugybė mes daug informacijos buvę, buvom skaitę, matę ar ne, ir kažkaip vat, eilę metų vis tiek egzistavo ta problema. Ir vat kalbama, kad tik tai praeitais metais berods ar nebuvo, ar prieš dviejus metus, kada vat čia baigėsi istorija čigonų taboro? Realiai taboras įsikūrė 1946 ar 7 metais žemutinis. Iškart po karo. Jo atvažiavo, reiškia, iš Moldavijos čigonai, kurie ten ir apsigyveno, jos dar vadino katlerais. Katlerai tai čia tokie čigonai, kurie daugiau... Nu, jeigu istoriją žiūrint, ne, jie daugiau dirbo gal su metalu, buvo vyri kaip ir vyrintoje, tai maždaug ir dėl to jie ir buvo katlerais pavadinti. Reiškia, aukštutiniam tabare daugiau apsigyveno jau lietuvių lenkų čigonai. Tai buvo apie 1956 metus, jeigu aš neklystu. Tai va, to, nu ir va čia trečias tas taboras. Narkotikų problema, taip jinai egzistavo. Buvo iš pradžių vieni narkotikai, po to jos pakeitė kiti, nu dabar karfentanilis buvo širka ta vadinama, nu, iš agonų jie ten vyrė, po to heroinas atsirado. Kokiais daugiausia narkotikai šios vaiginosi vat, per tą visą laikotarpį? Ta vadinama širka, ne, iš agonų jie vyrė, po to, reiškia, heroinas buvo pagrindinis toks narkotikas.
Sunkiausia kvaišalai, kaip sakai. Jo, o po to realiai heroiną šią momentu jau įstumė toks narkotikas kaip karfentanilis. Ir kiek žinau, man atrodo, kad Rusijoje dar vadinamas bielai kitais. Kodėl? Nes realiai žmogui labai jo daug reikia, o dozės yra mažos ir poveikis labai greitai baigėsi. Ir reikia labai daug dozių ir kitas dalykas, labai žmogus pradeda būti iš vidaus nuo jo. Tai sakau, dabar, vat, kad nieko nėra, būtų daugiau čia tų vartojančių asmenų, tai galima būtų ir tokių dar čia vaizdų pamatyti. Aina tiesiog, kaip sakoma, kūnas, kojos pagrinde, rankos, nu kūnai iš vidaus ir galima per labai trumpą laikotarpį, reiškia, ir mirti. Tai kiek va, dažniausiai to narkomano gyvenimo trukmė yra, kuris vartoja ar šitą, ar kitus tos sunkiosius narkotikus? Nu, jeigu narkomanas, aš skaitau, prisižiūri, tai jis pakankamai ilgai gyvena, nėra kažkokios tai nuostatos, bet jeigu žmogus vartoja ir nežiūri, ką jisai vartoja, naudoja visokius švirkštus, ne savo ir panašiai, tai aš manau, kad labai greitai. Kas dabar va likė iš šito taboro, nes matau, kad čia realiai likučiai likė, bet švirkštų tai dar daugybė, ne, matom, va, pėtsakų, realiai tu turi vaikščioti ir žiūrėti, kad neprasidurtum, ar ne, batus. Tai aš taip suprantu, kad vis dar čia atvažiuoja jie. Taip, jis dar čia atvažiuoja, čia vyksta šioks toks dar platinimas, likučiai galima sakyti, tų čigonų. Karfentanilija? Jo, karfentanilija. Heroinas išstumtas? Heroinas, aišku, jo dar yra, ir yra Lietuvoje yra, bet jo tiek jau nebevartoja. Pagrinde vartoja karfentanilį. Jūs pradėjote dirbti Vilniaus NTV, ar ne, vadovauti tiksliau, o prieš tai dirbot kriminalinės policijos biure. Ir dirbant anoj, pavadinkim, įstaigoj biure, jums teko su kiek kitokiais nusikaltimais ir reikalais, ar ne, darbuotis. Bet čia atvykot ir jums teko visiškai vėl kitokią, pavadinkim, situaciją galbūt, nu, galbūt ir paprastesnė, galbūt ir sudėtingesnė. Bet, kaip supratau, vienas iš tų objektų, kuriems buvo savotiška naujovė tiek metų dirbant, tai čigonų taboras, ar ne? Nu jo. Papasakokit tai savo tos įspūdžius pirmosius. Tai pirmieji mano įspūdžiai gal būtų tokie, reikėtų gal prisiminti ir ankstesnius laikus, nes aš vis dėlto darbą pradėjau ne kažkur kitur, o Vilniaus rajono policijos komisariate. Vėliau mano karjera susiklostė taip, kad aš perėjau dirbti į kriminalinės policijos biurą ir ten iš tikrųjų praleidau labai daug metų ir tikrai apie tą taip vadinamą čigonų taborą mes daug girdėjom, bet tiesiogiai susidurti su pačiu čigonų, sakykime, veikla taborė mums tekdavo nedažnai, nes jūs teisingai paminėjot, biure buvo, sakykime, ženkliai sudėtingesni, reiškia, ir tyrimai, ir mano akim tikrai mes buvom susikoncentravę savo dėmesį ties kitais uždaviniais. Bet tikrai apie tą čigonų taborą tekdavo daug girdėti. Buvo, reiškia, daug įsakiausių straipsnių, televizijos reportažai apie tai, kad čigonų taborė vyksta plataus masto narkotinių medžiagų priekyba. Tuo metu kažkaip net tokių minčių, sakykime, galvoj kirbėjo, kaipgi negalima susidurti su to taboru ir vis dėlto, kodėl ta taboro veikla taip ilgai egzistuoja. Tu tą klausimą kaip policijos pareigūnas, kaip kriminalinės policijos pareigūnas kartais nukartų savo užduodavo. Atėjus dirbti į Vilniaus apskrities vyriausiai policijos komisariatą, organizuoto nusikalstamumo tyrimo valdybą, man iš tikrųjų pirmas ir klausimas ir turbūt iškilo, kad reikėtų apsilankyti taborėje ir pažiūrėti, kaip jisai šiai dienai atrodo, kaip jisai gyvena ir vaikinai, su kuriais tekdavo bendrauti, labai daug apie jį pasakojo. Ir ilgai netruko, mes iš tikrųjų išvažiavom į taborą labai labai praėjus labai minimaliam laikui po mano atvykimą dirbti čia, vadovauti šitai valdybai. Ir nusprendėm nuvažiuoti naktį. Naktį, nes, sakė, naktį tai yra unikalus reiškinys, nes pamatysi savo, sako, akim, kaip vis dėlto ten vyksta. Nu, tuo metu jau teko žinoti, kad taboras vis dėlto šiai dienai yra kirtimuose, kirtimų mikrorajone, šalia Vilniaus. Antras dalykas yra tai, kad tai yra tokie trys
mini sektoriai arba jos kitaip vadinam viršutinės, žemutinės ir Raudonės kelio. Jie padalinti tokius tris sektorius, jis padalintas į tris sektorius taboras. Ir mes išvažiavom, šešiese, atsimenu puikiai tą dieną. Išvažiavom, buvo labai šiltas vakaras. Atvažiavęs į taborą, savo akim nepatikėjau, kas vyksta jame, nes mano akim vyko toks, aš kaip pavadinau, New York'as naktį, Times Square'as, nes begalis didelis skaičius žmonių, jie vaikšto grupėm, jie merginos, vaikinai, jauni, jauno amžiaus ir vyresnio amžiaus, jie nieko nebijo, jie vaikšto, sakykime, ne visai apšvestom gatvėm, ta prasme, ir šunis loja, yra tam tikri signalai, vienas kitam šūkai, o telefonai skamba. Mhm. Ir tai aš tada supratau, kad tai yra, nu, problema. Atskira valstybė? Atskira tokia mini valstybė, Vilniaus mieste, šalia Vilniaus, sakykime, tai Vilniaus pakrašty, ir tu supranti, kad jie net nebijo, ta prasme, greičiausiai žino, kad atvažiavo policijos pareigūnai, jie stuksena į langus, prašosi nupirkti narkotinių medžiagų ir taip toliau. Nu, mes puikiai žinom, kad taboras iš tikrųjų, kiek teko skaityti literatūros, tiek, kiek mano kolegos pasakoja, Vilniaus pakrašty įsikūrė 56 metais. Čia tokia galbūt netgi unikali, reiškia, istorija. Ir vis vėliau, reiškia, ir buvo vadinamas čigonų taboru. Ir puikiai mes žinom, ko gero, kad čigonai mėgsta prekiauti. Nu, nelegali prekyba, tiek alkoholinės gėrimas, nes pradžia buvo tokia, kad jie prekiaudavo taip vadinamais pilstukais įvairiais ir taip toliau. Tai pradžia buvo gal tokia, vėliau atsirado pirmieji narkotinių medžiagų pėdsakai, o kiek mano kolegos pasakojo, kurie nuolat dirbo Vilniaus apskrityje, sakykime, su nusikaltimais susijusi su narkotinių medžiagų prekyba, tai paprasčiausiai buvo taip, kad jie pirmosius pėdsakus, nu, sakykime, tokius pajuto dėl žolės, taip vadinamos prekybos. Vėliau atsirado labai populiarus reiškinys, kad čigonai pradėjo prekiauti opijaus ekstraktų, liaudėje vadinamo širką. Ir ta veikla susijusia su širkos prekyba, jinai buvo labai plati. Praktiškai aš turbūt nepabijosiu to žodžio, kad kiekviena troba čigonų taborė, jinai iš esmės prekiavo tą sakykime, širką. Jie važinėdavo po visą Lietuvą, nepabijosiu to žodžio, greičiausiai po visą Lietuvą, supirkinėjo, reiškia, agonas pas žmonės. Buvo atskiri gamintojai, kurie pagamindavo, nu, sakykime, tą ekstraktą ir paskui jau čigonai patys pardavinėdavo. Tai aš puikiai atsimenu, ta prasme, tos laikotarpis, čia daugiau gal susiję su Vilniaus rajono laikotarpiu, kuomet aš dirbau, čia 95-2000 ir vėliau, kuomet ta širka tikrai buvo populiari. Nu, vėliau atsirado jau tas brangus narkotikas, kaip vadinu į heroino, arba kaip visi vadinamės į heroino, arba nu, jo pavadinimas toks yra heroinas, o kas liečia tą patį, sakykime, vėlesnį laikotarpį, tai per taboro egzistavimo laikotarpį dar atsirado ir taip vadinamas karfentanilis. Tikrai teko patirti, kas čia tokio yra, tyriant įvairiaus pobūdžio nusikalstamas veikas ir daug apie jį girdėti taip pat. Tai va, tai apie čigonų, sakykime, taboro apskritai tokį reiškinį Vilniaus mieste mes iš tikrųjų iki šiol apie tai girdim. Jisai iki šiol dar de facto yra, nors ir ženkliai sumažėjo. Kurio mes dabar va čia, vadinkim, buvusio taboro zonoje esame? Mes dabar esame aukštutinė taboro teritorija, dabar čia yra čigonų gatvė ir pavadinta pagal. Taip ir vadinasi? Jo, čigonų gatvė, taip ir yra. Geras. Tai vat, kaip matot, namų jau nebėra, liko tik tai griuvėsiai, liekanus. Ant stulpų kameros. Kelius. Tu jo, ant stulpo kameros liko. Viskas yra išvežta. O kiek čia maždaug buvo savo laikų, vat, kaip egzistavo tas visas taboras namų vat, šitam lauke dabartiniam? Šitam tiksliai nepasakysiu, bet jeigu viską įman čia ir po to vat, už metalo šitos įmonės yra žemutinis taboras, tai 80-82 namai kažkur tai buvo. Nes jie čia statėsi ir statėsi, nes šeimos daugėja, gimstamumas ir panašiai. Ir
sakau, statėsi ir lūšnose čia gyveno. Ir, ir... Tai čia, žodžiu, didesnė zona negu tenai, kur mes buvom, ar ne? Taip, taip. Mhm. Čia buvo pagrindas, jau galima skaityti, nes žemutinis irgi jis ten buvo mažesnis kiek, bet sakau, pagrindas buvo aukštutinis taboras, kur tikrai pakankamai daug namų buvo ir šeimų. Nu, ir pagrinde gyveno čia lietuvių, lenkų, čigonai. Nes daleiskim, jeigu imt kitus čigonus, ne, daleiskim, kaip pavyzdį Rusijos čigonų, tai niekada lietuvis čigonas nesusišnekės su rusų čigonu, nes jų yra dialektai skirtingi. Ir jie vienas kito nesupras. Taip, taip. Ir net atvejs toks irgi buvo, kad reiškia, čigonai buvo, Rusijos piliečiai, važinėjo jie irgi po Vilnių ir Vilniaus rajoną daugiau, pardavinėjo, kaip dabar madinga, jeigu arba čigonas, arba rumūnai, ten visokius daiktus, lėkštės, tai čia husvarnas jie, tipo, ale pardavinėjo. Taip, tai buvo banga tokia. Jo, jo, nu ir važinėdami jie Vilniaus rajone, tai irgi užvažiavo pas vieną iš čigonų ir tas čigonas jiem pasiūlė. Sako, ar gal norit kažko įdomaus? Nu, jie sutiko, reiškia, pasiėmė narkotikų iš jo, nuvažiavo. Jie galvojo, kad ten realiai kokainas. Nes kalbos, kiek aš suprantu, tarp jų nebuvo apie kokius narkotikus. Gal ir paminėjo, kad gal čia kokainas. Nes padavė, jie suostė tą. Tai baigtis jų buvo ne, nu, tikrai labai negera, nes vienas iš tų Rusijos čigonų mirė automobilį pauostęs, o kitas liko invalidas. Tai čia irgi, kaip suprantu, rasdavot tų tokių perduzavusių narkomanų šitoje teritorijoje, ar ne? Taip, čia būdavo. Čia kaip grybai buvo, būdavo pavasarį, tik tai pavasarį grybai neauga, bet buvo tokių. Ir sakydavo, kad va čia va, iš tikrųjų pats tas vadinamasis veiksmas vykdavo su temus, ar ne? Jo. Kas va čia maždaug? Aišku, ir dienos metu jie čia vaikščiodavo, bet nu, daugiau mažiau į vakarą ir tamsių paros metu. Nes čigonai pasidarydavo irgi visokius langelius pas save namukose, nes prieina kas nors, aha, pažiūri, ar narkomanas, ne narkomanas, nu ir tada ten per tą langelį daleiskim kažkokį... Kaip kalėjimo kameros, ane? Jo, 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 toks langelis būdavo mažiukas, tai ir per tą langelį būdavo paduoda narkotikus. Pirmas dalykas, koks, pavyzdžiui, kryto man į akį, tai kad visos, sakykime, trobos esančios čigonų taborė yra užkabintos arba užrašytos ant vieno adreso. Tai yra Dariaus Girieno gatvė, 165, pavyzdžiui, būtas vienas. Tai yra, sakykime, vienas adresas čigonų taboro yra vienas, sakykime, būtas. Antras dalykas, ką aš pamačiau savo akim, tai yra elektra. Tai yra nesuprantami dalykai, kuomet elektra ateina, tarkim, į vieną arba į du namus, o kiti čigonai, paprasčiausiai prailgintuvų pagalba, jie pasijungia elektrą iš namo į namą, ir jie per sniegą, per balastą, prie ilgintuvai gulė ant šlapios, sakykime, žemės. Ir man nu, net kitą kartą ir jokas imdavo, kad ant tiek, sakykime, apsukriai viskas tas vyksta. O antras dalykas yra tai, kad tai yra pavojinga, nes bet kokiu atveju elektra, sakykime, ant šlapios žemės, sakykime, mes supratom, kad tai yra negerai ir gali sukelti tam tikrą pavojų. Bet vėliau, kai teko, sakykime, ženkliai daugiau dirbti taboro atžvilgiu. Reiškia, mes tikrai stengiamės ir šitą problemą tvarkyti ir tikrai nebuvo vėliau sutvarkyta ir tų pralygintuvų jau vėlesniam etapė jau nebuvo. Papasakos ir apie šiukšlės, tuo metu iš tikrųjų vienam metu teko lankytis taborį ir prie vienos tiesiog, sakykime, trobos pamačiau, kad yra iškasta labai didelė dubė. Tai dubė iš tikrųjų 10 gal ant 10 ir gana gili. Ir aš kolegos klausiu, kuris tam taborė nuolat lankosi, kuris pažįsta čigonus asmeniškai, jų mentalitetą ir taip toliau, sako, ką tu suprastu, čia šiukšlių sabartino, sakykime, maža dalis, mini sabartinas. Jie suveža visas šiukšlės čia, suvers, paskui už kas žemė ir jisai paprasčiausiai bus ilgam laiko, na, sakykime, paliktas. O po tam tikro laiko kitoje vietoje vėl bus iškasta dubė ir tokiu būdu jie, sakykime, savo šiukšlės bandė laidoti. Šiaip buvo iš tikrųjų apie čigonus ar ne tokių visokių legendų daugybė yra.
pasakojama, papasakokit, kas tai per bendruomenę, ne čigonai, romai turbūt dabar šiais laikais daugiau minima, nes man tai vis laikas asocijuojasi su žmonėmis, kurie niekada nedirba. Bet kas yra per bendruomenę? Taip, jie tokie ir yra, ir su tom pačiom mokyklom vaikai nebelanko tų mokyklų. Čia jeigu kiek buvo sulaikytų, tai vienas kitas baigė pirmą, antrą ar trečią klases, nu vienetai, kurie gal iki šeštos klasės datraukia, bet čia yra vienetai ir jų tikrai galima susiskaičiuoti. Visą gyvenimą, kaip ir čigonų, kaip ir visų rašo ir istorijose, kad nu, arklius kažkada vogė, teisingai. Taip. Nu tai vat, nu po to čia pas mus reiškia, jie irgi užsimdavo vagystėm ir iš tų pačių transporto priemonių plėšimai būdavo. Nu, tie patys nusikaltimai, taip pat būrėjų atvažiuojant, mes matėm, kad yra keletą būrėjų prie degalinės stovi, kurie, nu, veikia žmonės ir tikrai buvo atvejis, kai tikrai atvažiavo su sunkvežimiu žmogus prie Litagros. Ir iš jo 100 eurų jis atėjo pareiškimą rašyt, tai sako, aš nesupratau, kaip aš jo matydavau tuos pinigus. Grinai užbūrė. Jo, grinai užbūrė, pribūrė kažką ir tiesiog atidavė. Tai va, tai tokius ir nusikaltimus čigonai. Taip pat tarp jų, aišku, nepriimta, bet atsiranda dabar, kad ir čigonai pradeda vartuoti narkotikus. Mhm. Tai vat ir pas juos vat toks dalykas, bet sakau, čia buvo pas juos nepriimtinas tas dalykas. Jeigu čigonas pradeda vartoti narkotikus, tai nu, tiesiog jį irgi išstumdavo iš savo bendruomenės. Nes jis jau kaip ir nežmogus patam. Geras. O vat, kas liečia žmogžudystės, ar ne, girdėjom, vat, realiai garsi istorija prieš kiek 4-5 metus. Viena jauna mergina važiavo autostradą, ar ne, ir ją automobilis čigonų atsitrenkė ir realiai nuo autostrados buvo nutemtas ir automobilis, ir mergina bagažiniai ir paskui girdėjom, kad vos nesukastavo mirtinai, ar ne, sudaužyta ten Kėdainių rajone. Nu toks, aš bent negirdėjęs antro tokio atveju, kad va čigonai taip elgtųsi. Ar galima sakyti, kad čigonam yra būdinga va tokie išpoliai prie žmogų, nužudimai? Nu, aš galiu taip pasakyti, kad buvo ir čia pas mus toks atvejis, bet labai seniai. Ir tas irgi čigonas šiam momentui, man atrodo, dar ir atlieka bausmę. Čia buvo aukštutiniam tabare, man atrodo. Aš tiksliai dabar nepasakysiu, bet toks atvejis buvo, kuris tikrai buvo apkaltintas, ten ir išprievartavimas buvo, ir žmogžudystė taip pat buvo. Sėdo ilgiai metam, ar ne? Jo. Bet dėl ko jie tai daro? Kad vėlgi dėl turtinių interesų kažkokių, ar ne? Tai vien tik tai dėl turtinių, nes paleiskim tie patys narkotikai, tai yra lengvi pinigai. Jūs va pareigūnai, ar ne, profesionalai savo srities, iš kur čigonai gauna narkotikų, papasakokit? Čia schema vis tiek yra rimta. Tai rimta, tai realiai viskas ateina iš tos pačios Rusijos. Bet aš įsivaizduoju, žmonės ten rimti dirba toje sferoje, taip, ne? Taip. Kurie galbūt duoda kažkokį kiekį čigonam, kažkokį kiekį kitiem ne čigonam. Realiai čigonai savo problemas ir narkotikų versle jie sprendžia tik tarpusavį. Nėra taip, kad ten kažkoks tai gali būti iš po šalies baltas žmogus, kaip jie vadina, ne? Ne, jie sprendžia tarpusavį, nes jie kitų nelabai prisileidžia, nes bijo. Kad gali būti nutekinta informacija ir panašiai. Tai jie savo problemas ir narkotikų verslės sprendžia tik tarpusavį. Bet vis tiek taboras, ar ne, gyvavo nuo 46 metų. Kas vat trukdė, pavadinkim, tiek vat metų sunaikint va visą šitą plantaciją? Aš manau, kad kas trukdė. Manau, kad ir negalima, aš skaitau, kad ar čigonas, ar kitas kažkoks tai pilietis, jeigu čia yra nors ir pastatytas namas nelegaliai, ne, bet nu, jis yra namas. Ten yra vaikai, ten yra moterys, ten yra vyrai, viskas rėmėsi į įstatymą. Ir ta problema buvo išspręsta ir praeitais metais, kaip mes matėt, kai buvom privažiavę, ten liko tik tai plikas laukas. Taip, taip, visiškai nieko nebelikė, nei kvapo, atrodo, kad ten nieko nebuvo. Taip. O kiek, va, sakykit, pavyzdžiui, vat, namų žmonių gyveno, vat, nu, vis tiek kažkokia statistika, turbūt buvot susidėstę, kiek vat, čia vat, žmonių... Vat, 16 metais realiai buvo... 2016, ar ne? 2016 metais realiai buvo paskaičiuota, ne, ir buvo, reiškia, kažkur tai 80-82 nelegalios trobos ir gyveno apie 500 kažkur tai čigonų.
Tai kiek vienoje troboje gyvendavo? A, labai daug būna ten, 10 ir 15 galima jų susirasti, nes jie labai anksti gimdo. Ir jiem vienodai, jie gali 5 aukštis gyventi. Taip, gali ten, sakau, užeini ten 5-10 žmonės vienam kambariukė ir jie taip gyvena. Aišku, tie čigonai, kurie užsidirbo iš to labai didelius pinigus ir legalizavusi, galima taip sakyti. Aišku, iš šalų biznį. Jo, tai jie pakankamai gyvena turtingai. Tai jie dabar gyvena? Gyveno. Nes ir mūsų tyrimai tai parodė, kad nu, jie buvo visi sulaikyti. Ne? Čia, jeigu kalbant apie Vilnių ir Vilniaus rajoną, tokie pasiturintys čigonai buvo tikrai iliuminuoti ir atvesti pas temydę. O sakykit, vat, čigonų ar ne tas narko verslas, ar ne toks, nu, tas sunkiosios narkotikus realiai čigonai buvo paėmę savo rankas ir jau tai, kaip sakau, visiškai degradavusiais narkomanės, ar ne, bendravo, kurie padarys bet ką, kad atvažiuotų dozę, ar ne, nusipirtų ir susileistų. Patys čigonai, ar jie labai konspiruodavosi, daleiskim, kas liečia vat, su ar ne rimtom gaujom, kurios tą narkotikus veža, gabena, slepia, perparduoda, bet jūsų akimis, nu, ta tokia konspiracinė, kontražvalgybinė dalis jų veiklos. Ar jie taip daugiau atvirai dirbo? Tie čigonai, daleiskim, kurie gyvena tabare, ne, va šitam, nu, aišku, reikėtų įdėti darbo, ne, kad kažką pamatyt, pastebėt ir po to sulaikyti jį su įkalčiais. Tie, kurie stovi jau už jų, tai, nu, tikrai konspiracijos lygis jų pakankamai aukštam lygmenį. Tai tiesiog, kaip sakoma, čia atvažiuoja, tai būdavo jų tas vietinis paštas veikia, ar ne? Jo. Jau, kaip sakau, jeigu atvažiuodavo jūsų kolega, nematytas vis tiek jau keldavo įtarimų jiems, ar ne, kažkas taip. Tokio. Tai jie ir neprisileisdavo, jie pastovėgi vis tiek, narkomanai būdavo, kad, nu, vieni ir tie patys. Ir žmogus kažkoks tai atėjęs jau iš po šalies pirmą kartą, nu, aišku, kelia įtarimų. Tai kaip jums pavykdavo juos sugaudyti? Buvo dar ir toks įvykis, kad, nu, darydavom tokius reidus mes, tai realiai, vat, paprastas elementarus dalykas, kaip ir tam tabare, kaip dabar atsimenu, žemutiniam, pamatėm su kolega atvažiavus automobilį, iš to automobilio dvi išlipo moteris, ir nuėjo į namuką. Mes su kolega pamatėm, užėjom, reiškia, ir ėjom iš abiejų pusių, ir mano kolega atsistojo prie vieno namo kampo, o aš prie kito. Nu ir sviruojam, reiškia, o viena moteris jau merginą pasiėmė jau narkotikus pro langelį ir nuėjo į automobilį, o kita dar stovi laukia. O čigonas sako, kas ten, sako, per veikėjai stovi. Realiai buvo atstumas gal kokių 20-25 metrų. Tai kas sako, nematai, o mes stovim ir lingiuojam, panašiai kaip narkomanai, sako, ne, ten narkomanai baig, nu ir tada mes jau su kolega jau atitrūkom jau nuo tų namų, sulaikėm tas moteris ir tą čigoną. Žodžiu, reikėjo ir vaidybos tokias panaudoti. Taip, taip. Na, jūsų darbė turbūt be to neapsieinama, ar ne? Taip, būna visko. Anksčiau labai buvo tokia didelė mada, kai, sakykim, policija atvažiuoja į čigono taborą ir nori atlikti kažkokią tai akciją, tai yra, tarkim, sulaikymą ar atlikti kratą. Tai čigonai tiek buvo sakykim, vieningi, tai yra tiek troboje jie vieningi, paprasčiausiai jie buvo tiek išmokyti, kad mes puikiai žinom, kad tai daugia vaikės šeimos ir tiek vaikai mažamečiai, tiek vyresnio amžiaus žmonės, kurie tuo metu yra toje troboje arba tam gyvenamajam name, jie paprasčiausiai subėga, jie bando visokiais būdais priešintis, ta, sakykim, nu, neleisti pareigūnai kažką ten atlikti. Tik tai tam, kad paprasčiausiai jis atitrauktų savo dėmesį nuo sakykim, to pagrindinio tikslo. Taip pat reikėtų paminėti turbūt tai, kad kaip be būtų įdomu, kad vienu momentu buvo toks, sakykim, galbūt ir labai labai, sakykim, paplitęs reiškinys, kuomet policijos ekipažas atvažiuoja į čigonų taborą, tai visas čigonų taboras, kiek ten tuo metu yra žmonių, susirenka prie tos policijos mašinos, prie to ekipažo, padaro, sakykim, ten apsuparatų, neleidžia užėti būtą, į šitą į namą ir neleidžia kažkokius veiksmus atlikti ir taip toliau, tai tekdavo didesniam pajėgom važiuoti tam, kad policijos pareigūnai normaliai galėtų atlikti savo funkcijas ir darė tam tikrus koridorius, kad galėtų užėti arba ten. Nes iš tikrųjų buvo labai dideli trūkdžiai. Dar iš tokių prisiminimų, pat savo akimą sumatęs, kuomet čigonai iš metų metus jie tiesiog tobulėdavo ir
pardavinėjant savo narkotinės medžiagas žmonėm, o paklausa iš tikrųjų labai yra didelė tų narkotinių medžiagų. Paprasčiausiai jie tobulindavo savo, reiškia, tiek žinias, tiek savo veikimo būdus ir tekdavo matyti, ant kiek apsukriai kitą kartą galima padaryti ir apsunkinti policijos pareigūnų, reiškia, tam tikrus veiksmus čigono tabore. Pavyzdžiui, atsirasdavo, kiekvieną dieną atsiranda postai. Tai yra taboras, iš kiekvienos pusės atsiranda tam tikras žmogus, kuris nuolat būna, reiškia, ant medžio arba krūmose, arba dar kažkur tai. Žvalgybininkas. Jo, žvalgybininkas, kuris paprasčiausiai stebi aplinką ir neleidžia prieiti, sakykime, arčiau policijos pareigūnams, nes iš karto praneša apie tai, kad kažkas artinasi prie taboro. Antras dalykas, teko matyti savo akim, kaip čigonai buvo padarę tokius, aš vadinu spastus. Tai pirmas dalykas yra tai, kad jie padarė, tarkim, uždaro vartus į kiemą, nes paprastai čigono reiškia trobas buvo aptveriamas tokiom paprastom medinėm tvorom, jos gana aukštos, bet tam, kad policijos pareigūnai negalėtų staigiai peršokti per jas, tai padarydavo, įkaldavo tokius vinis ant kiekvienos, sakykime, lentutės arba lentos. Ir paprasčiausiai pareigūnas lipdamas ten negalėdavo užsikabinti arba supriešyti savo rūbus arba susižaloti. Tai ir tokiu atveju yra būta. Su aukštutiniam tabore, sakau, čia buvo tokia viena istorija gruodžio 25, kuri įvyko per Kalėdas, man baiginėjant budėjimą. Čia kelintais metais maždaug? Kelintais metais, 12 metais, man baiginėjant budėjimą, kolega keitė. Buvo sulaikytas vienas čigonas, kuris, reiškia, buvo vagis iš automobilio. Reiškia, jisai, jo braižas buvo tai, kad buvo du šalia stovintys automobiliai. Ne vienas, bet du. Jis ir vienam langą išdaužydavo ir pasiimdavo visus vertingus dalykus ir kitam išdaužydavo. Reiškia, tą dieną 25 gruodžio jis buvo sulaikytas patruliu. Nu ir kolega mane keitė, sako, Pauliau, varom ant karštųjų, sako, padarysim, sako, greitai, nors, sako, daiktus gražinsim, nes mašinos šviežios, iškaltas, sulaikytas, čigonas yra. Mes dviese atvažiuojam čionai, taborą, aukštutinį, reiškia, užeinam, jie čigonai visi švenčia Kalėdas. Mes atėjom, apstojo mūsų gal 20 čigonų aplink mūsų, tas mūsų čigonas yra sulaikytas prie mūsų su antrankiais, jį ten bando spardyt, mes jį gint, bet viskas gražiuoju baigėsi. Visi daiktai tą dieną buvo gražinti, kurie buvo iš tų automobilių, dviejų būtent tų automobilių pavogti. Tai vat tokia istorija buvo. Dėl priekybos, kas yra įdomu, tai čigonai iš tikrųjų buvo įsigudrinę naudoti tam tikrus kitus būdus. Tai vat pavyzdžiui, paprastas dalykas, kad siekiant, kad pirkėjas ir pardavėjas nesimatytų tarpusavį. Narkotikų prekybos metu. Jie paprasčiausiai darydavo taip, kad tvaroje arba varteliuose padarydavo tokį langelį. Jisai panašus yra į senovinės degalinės, dar tarybinių laikų degalinės, kuomet degalinėse buvo tokia dėžutė išstumiama, ta prasme, įstumiai dėžutę, padedi pinigus, tavo gal atiduoda, reiškia, gražą. Tai lygiai taip pat ir čia tokia dėžutė, tiesiog įdedi pinigus, po tam tikro laiko pasiėmė narkotinę medžiagą ir išėnė su ją. Ir tu paprasčiausiai nematai, kas tau ją pardavė ir taip toliau. Tokiu būdu bandė saugotis nuo sakykime, tam tikro dokumentavimo ir kitų dalykų. Dar vienas toksai įdomus dalykas, kad dažnai būdavo naudojami tie patys, sakykime, vergai. Mes juos taip vadinam, nes tie žmonės tiesiog, kurie už labai minimalų atlyginimą, už valgį, už tą patį narkotinės medžiagos dozę, tą pačią narkotinių medžiagų dozę, jie paprasčiausiai atlikdavo įvairiausio pobūdžio reiškia, veiksmus. Tai yra priekyba narkotikais, tai čia pagrindinės greičiausiai jų darbas būdavo, bet tekdavo matyti ir tokius vaizdus, kuomet 30 laipsnių karstis ir tas pagalbinis darbuotojas arba vergas, kaip mes jį vadindavom, jis paprasčiausiai yra pas čigoną ir kas jisai toks, dabar istorija greičiausiai nutylė, bet mes manom ir nustatinėdom tais laikais, kad tai yra žmonės atvažiavę iš
neturtingų šeimų, iš kaimų. Ir jie tiesiog tam taborė gyvendavo. Ir nu, va, tokį vaizdą, sakau, atsimenu, kad sėdi čivonas ant laiptų rūko, o tas vergas bando su buku pjūklu didelį rastą, reiškia, perpjauti. Nu, tokio užduotis tuo metu jau, sakykime, pastatyti. Ar šitas va taškas, pavyzdžiui, dar kažkokių analogų yra pasaulyje, Europoje? Realiai imt Baltijos šalis, ane, šitas taboras, vat, kai buvo jis dar veikiantis, ane, aukštutinis, žemutinis ir Rodūnės, yra vienas iš didžiausių čigonų susibūrimų vietų. Mm. Čia jeigu Baltijos šalis imt. Geras. Nes daugiau jie mažiau, daugiau kažkaip tai įsibarstė. Nebuvo taip, kad jie vat, vienoj vietoj susibūrė būtų. O kur darba, kokiose šalyse kažkas panašaus yra? Ar buvo? Europoje, pavyzdžiui. Kad taip, tai... Sunku pasakyti, ar ne? Sunku pasakyti jo. Geras. Tai Lietuva šito vietoj pirmavo savo. Taip, taip. Geras. Nesakėt, vat, kažkoks dokumentinis filmas yra ir ten pasakojama buvo irgi, ar ne? Taip, yra dokumentinis filmas rusų žurnalisto, valandą laiko kažkur tai jis eina, tikrai pakankamai toks įdomus, ne? Ten pasakojo apie čigonus, Rusijos ir Europos Sąjungos čigonus, rodo, kaip jie gyvena. Mm. Aišku, rodo tai, kad jie ten bedarbiai, realiai pirmas interviu buvo kalėjime Rusijoje, žurnalistas klausė moters čigonės, sako, ar visi čigonai platina narkotikus? Moteris sako, taip, sako, visi, ir sako, jos pradeda jau nuo mažens to dalyko mokyti. Geras. Mes kalbėjom dar, kad labai įdomios yra ir čigonų tradicijos, tam, kad netgi jie turi savo teismą, ar ne? Čigonai yra tokie žmonės, kad jie niekada nesikreips į policiją. Kas pas juos beatsitiktų, niekada. Vadinamos panečios tos ar ne? Jo, nu, tokios at pas juos tradicijos, pas juos yra savo teismas, kuris ir nuteis. Pas juos yra vat, tos vat, viršūnėlės, yra baronai tarp jų, dar taip vadinami. Ir vat, jie susirenka į tą teismą, susirenka labai daug čigonų. Ir vat, daleiskim, kaip pavyzdys, vienas kitam įsiskolino pinigų. Aišku, tie pinigai būtų už narkotinės medžiagos, ane? Ten greičiausiai įvyko tai, kad policija sulaikė, narkotikus išėmė, o pinigus už narkotikus nepadavė. Nu, vyksta teismas, aišku, niekas apie tai nekalba, kad teismas dėl to vyksta, nu ir tiesiog jie sprendžia tenai, vat, ar jis kaltas, kad jam pinigus reikia atiduoti, ar nekaltas. Tai vat. Ir čigonai niekada neįs į policiją, nes pas juos yra savo teismas. Ir jie tą puikiai išpėlė. Apmokestina, žodžiu, tą jo. Tokį prasikaltusią nevatą, ar ne? Taip. Kokia tas apmokestinimo sumos maždaug siekdavo? Nu, įvairiai ten pas juos būna šiaip. Bet sakau, kad jeigu 10 tūkstančių skolingas, tai 10 turi atiduot, nu ir aišku, turi dar jau ir procentų kažkiek tai sumokėti. Nu. O kas jų diasporoje daugiau narkotikais prekiauja, vyrai ar būna ir moteris? Šiaip dalieskim, jeigu įmant pagal tą pačią laidą, ne, Rusijos žurnalistų, tai realiai pas juos daugiau platina moteris. Nes kaip ir vyrai yra galva, kuri už viską atsakingas, bet pas mus nėra kažkaip tai jokio skirtumo. Ar tai platina moteris ar vyras. Čia Vilniuje, ar ne? Nes jo, nes nu, sulaikysi moterį. Vis tiek kažkam tai reikės ir pinigų, ir maistų, ir visą kitą susimokėti, tai platina tada ir vyrai. Tai čia kažkokio tokio pasiskirstimo nėra. Taip, taip. Bet tai turbūt jau ten iš kartos į kartą jie platina, ar ne? Pavadinkim, tokia seniausia platintojų karta. Nenužudoma savotiškai kažkiek, ar ne? Lengvi pinigai. O šiaip dar norėjau paklausti va, dėl jų tų tokių tarpusavio ryšių. Jų santykiai tarp, ta prasme, čigonų vyrų santykiai tarp moterų ir tarp jų, ar jie labai gerbė savo moteris, kaip tą persiduoda žodžių skiepimas vaikams, va tie tokie vat momentai jums. Šiaip realiai, kiek pats esu pastebėjęs, nu, tikrai ten su moterim pas jos, reiškia, net už stalo sėdint, a ne, kažkokia tai šventė, moteris visada sėdės kitam kambaryje. Vyrai yra vienam kambaryje, moteris švenčia kitam kambaryje. Griežtai taip. Taip, taip. Ir kažkokio tai, sakau, nu, spaudžia jie tas moteris ir, nu, ne, aš tai kiek aš suprantu, nelabai ten ir už žmogų skaitų. Vaikų gimdytoja savo. Jo, jo, jo. Kiek čigonas vidutiniškai šeimoje vaikų
nori turėti ir stengiasi. A jie, ne, ne, jie, jie tokios nuostatos neturi. Jie vat, gimdo ir jiem yra gerai. Nes vyrai, paš, čigonai, jiem yra dzin. O kiek, vat, tarkim, gal teko girdėti kažkoks rekordininkas čia Vilniaus tabore buvo, kur vaikų daugiausia turėjo? Nu, neteko, bet sakau, vat, kai būdavo užeini taborą yra veikiantis, tai tikrai į trobą užeini tikrai pakankamai daug tų vaikų. Ir sėdė lyg tai ir moteris tokia gal kokių 30 metų. Čia sako, mano anūkai jau. Tai tų vaikų gali būti ir 5 ir daugiau visai, ne? Jokių problemų. Jokių. Jie nesinaudojo apsaugos priemonėm, dėl to ir gimstamumas pas jūs labai didelis. Aš žiūrėjau, čia va, buvo šalia ir dar yra kažkokie sodai. Ir galvoju, ant kiek turbūt tie sodai buvo daugybę kartų apvokti. Ar buvo, kad čigonai čia darydavo kažkokius nusikaltimus? Tarkim, kad šituose pačiuose soduose ir dabar irgi yra gyvenančių čigonų. Jie, kas sugebėjo, tai tas nusipirko tas tuos sodo namelius ir dabar šiuo momentu ten gyvena. Tai va, to vagysčių, sakau, kažkokiu tai tokiu, nu, nepasitaigydavo. Daugiau vogdavo narkomanai ir nešdavo viską čigonams. O šiaip, va, patys tie čigonai, daleiskim, yra per jūsų karjerą tokių matytų, kad nu, tokį gerą aukštą lygį būtų pasiekę ten, daleiskim, labai prabangiai gyventų, ar ne? Ar buvo tokių pavyzdžių? Buvo tokių pavyzdžių ir jie dabar atlieka laisvės atėmimo bausmės. Vieni pabėgo, kas pabėgo, o buvo nuteisti, po 12 metų buvo gavę, bet nu, taip išėjo, kad pabėgo, nes nebuvo suėmimi. Tai, o kiti visi atlieka dabar laisvės atėmimo bausmę. Tai tikrai pakankamai aukštam lygmenyje buvo, nes į namas, daleiskim, 3 aukštų. Ir galima rūsį ir pirtis. Pirtį galima buvo rasti. Nu, tikrai pakankamai gerai, gražiai gyvena. Tai rimtai, sakykime? Taip. Aišku, viskas iš narkotikų. Taip. Kokios darbo jų nelegalios tos veiklos be narkotikų, daleiskim? Pagrindas yra, aišku, narkotikai, bet taip pat jie užsiima ir žmonių prekybą. Būna pasitaiko. Jo, būna ir tokių atvejų pasitaiko. Čigonės užsiminėjo prostituciją? Jo. Stoties rajone netgi? Taip. Yra ir tokių moterų čigonių. Taip, pažinojom kažkada, taip, yra. O ką veikia va, tokie žmonės va, atvykę čia, Pauliu? Ko jie dar čia nori, nes čia yra griuvėsiai likę. Tai jie dar ieško kažkokių čia prekeivių, bendraminčių? Nu, greičiausiai narkomanai, kuo ateina, tai dar ieško, kur čia įsigyti galima būtų narkotikų. A daugiau čia nėra ką daryti. O už kiek jie gali nusipirdozę čia va? 6 eurai, kaip ir visur. Ir į vieną kalą? Taip. Arba į vieną, arba į koją. Jums yra tekę, kaip praktiką atliekant, stebėt tvarką, ar užvažiuoti taborą kažkada yra tekę, ar ne? Taip. Kokie taip. Įspūdžiai jums buvo? Graudus. Graudus. Aš dirbdama, esu, aišku, girdėjusi visi, manau, nėra Lietuvoje žmogaus, taip. Kuris nėra girdėjęs apie garsų į čigonų taborą Vilniuje, ar ne, tai man buvo pačiai labai įdomu vat, gyvai realiai pamatyti, ar ne. Teko ir kratas atlikinėti būtent tabore. Tai vaizdas yra graudus, asmenys lankosi visiškai, jeigu taip galima irgi pasakyti, degradavę. Degradavę asmenys, kuriems jau atstatyti savo gyvenimą į pilną vertį, kuris teiktų kitokius džiaugsmus negu narkotinių medžiagų vartojimas, jau šansų yra labai mažai. Tai visko aš pamačiau ir nevalingų visiškai judesių. Tokių net atrodo kartais žmogus, vat, kaip pavartoja vat, narkotinių medžiagų, būtent tenais, kas jo prieigose, atrodo, žmogaus kūnas negalėtų nei taip išsilenkti, nei nieko, bet vat, gyvai pamatai, kad ne tik filmuose spec efektus, ten visokius atlikinėjantis asmenys gali padaryti tokius dalykus. Tai. Nuo to narkotiko būtent, ar ne, taip jie ten... Galimai ir nuo to, taip, tai jisai nėra nieko lengvesnis, tai nuo jo gal net ir blogiau.
O kaip jumis, vat, kaip pareigūnė moterį, nepuldavo ten tam čigonų tabore? Ne. Ar šiai nesutikdavo? Ne, nu matot, jie tokios grupės žmonės, kurie jie prisibijo. Jie nieko blogo nedaro. Tie patys nei čigonai, nei tie narkomanai. Jie nieko tau nei blogo padarys. Aš nežinau, aš jaučiausi tenais, kiek įmanoma buvo jaustis saugiai. Visų pirma, kad ir su kolegom buvau, nebuvau viena. Mhm. Tai visą tai... Nebuvo kažkokių tokių, ar ne, pavojų, kaip numanoma. Taip. Mhm. Jo, pirmas susidūrimas, aš prisimenu, buvo su čigonų taburiuko, bet kuomet patruliavome su kolegom. Ir tiesiog taksi automobilis prieigose stovėjo, jį patikrinome, jaunas taksistas, jisai matė, jisai ir pats sakė, ir patikrinus, kad jisai dirba antrą ar pirmą dieną tiesiog taksistu. Ir vat būtent čigonai pasakė, atvežk mane čia, na, jisai atvežė, išėjo, jie negrįžo, nei susimokėjo, nieko, nu vat tokie dalykai, kad... Džiauru. Taip. Taip, ir po to tas žmogus, gal jisai studentas, o kažkoks tai tiesiog norėjo savo prie stipendijos prisidurti, ar ne, o vat, gavo tokią pamoką visam gyvenimui. Tai. Aišku, turbūt reikia pasidžiaugti, ar ne, kad taboro jau nebėra. Tikrai, iš vienos pusės taip. Kas reiškia tą patį taborą, kas, sakykime, įtakojo, tai aš minėjau, kad labai didelis skaičius žmonių dalyvavo čia, pareigūno, bet mes įjungiam čia ir daugiau, sakykime, tokių sričių, visų pirma, elektrą, taip? Mes nusprendėm, kad bet kokiu atveju reikia padaryti taip, kad tą elektrą turėtum, privalom įteisinti, nes negali, sakykime, susijungti namas su namu per prailgintuvą ir tokiu būdu namui dalinti elektrą. Taip. Tai kosmosas. Vienas iš pavyzdžių. Antras dalykas be abejo buvo taboro teritorija, visa, sakykime, savivaldybė. Stengiamasi, sakykime, ir ten įdėti tam tikrą indėlį ir iš tikrųjų kiekvienais metais buvo stengiamasi kažką padaryti, tai yra visokiausiai krūmai, sakykime, visokiausios vietos, kur ten kažkur yra tamsu ir taip toliau apšvietimas ir kiti momentai reikėjo padaryti taip, kad apsunkinti čigonams, sakykime, tą veiklą tam čigonų taborė. Toliau tie patys vaikai, mes puikiai žinojom, kad jie nelanko mokyklos, kad jie daugiau laiko praleidžia gatvėje ir sprendžia kažkokius tai jų uždavinius. Tai šito vietą irgi buvo daroma taip, kad jie juos daugiau įtraukti į tą, sakykime, resocializacijos arba mes labai norėjom juos įtraukti į tą taip vadinamą normalų gyvenimą. Normalų gyvenimą, kad jie lankytų, kad jie būtų pilnaverčiai visuomenės nariai. Nu, be abejo, vyko pilna apimtimi darbas, kriminalinės policijos darbas. Ir policijos komisato darbas tiesiai nukreiptas į to čigonų taboro veiklą. Ir sakyčiau, turbūt nebuvo dienos, kad nebuvo skirta šitam reiškiniui kažkokio, sakykime, dėmesio. Tai vienoks arba kitoks dėmesys būdavo patrulių rinktinė, mobilios kopos pareigūnai. Buvo sugalvoti įvairiausi postai. Jūs puikiai prisimenat, ant kiek buvo, nu, turbūt daug apie tą čigonų taboro rašomą, kuomet, ir kalbama, kuomet iš tikrųjų kažką policija bandė padaryti. Ten, tarkim, kaip tik ir norėjau paminėti, kad buvo pastatytas vagonėlis, taip? Tai yra policijos pareigūnai, jame budėjo, bet paskui jisai sudegė, tarkim, buvo toks dalykas. Pasipriešinimas buvo milžiniškas. Taip, pasipriešinimas buvo ir tikrai mes žinojom, kad ir toliau, tas, sakykim, dalykas bus. Todėl ir buvo, sakykim, šis iki prieita prie tos, sakykime, prie to taboro veiklos nestandartiškai, su tuo tikslu, kad apimti ženkliai daugiau sričių ir pabandyti vis dėlto visam laikui užbaigti šitą klausimą. Yra toksai formuluotė, pavadinimas taboro grupė. Kas tai vat yra ir tarkim, kas jie įėjo, vat, galima būtų plačiau. Tai žiūrint nuo pat pradžių tos taboro grupės įkūrimo, tai niekur turbūt nerasite jokiam įsakymą, kad yra taboro grupė. Tai yra toks, nesakau, neformalus pavadinimas, bet visi supratom, kad taboro grupė, jinai veikia tam tikro komisariato veiklos teritorijoje, tai yra antram PK, o jie įėjo labai paprastai pasakius padaliniai, kurie
kuriems buvo keliama užduotis visgi sukovoti su šituo fenomenu. Tai yra, įėjo antras policijos komisariatas, organizuoto nusikalstamumo tyrimo padaliniai, ekonominė, policija, vadinkime taip, žvalgybos padaliniai ir visi, ir kas dar. Ir visą šitą dalyką, kaip sakau, prižiūrėjo, kuravo Lietuvos kriminalinės policijos biuras. Tai čia galima sakyti policijos branduolys grupė, ar ne? Branduolys, kurie mes žiūrėjom į tą taboro grupę kaip į reiškinį, kad yra keletą priežasčių, kodėl gimė ta taboro grupė. Matėm, kad tai yra tam tikras židinys, į kur vežami narkotikai ir iš kur parduodami narkotikai. Kitas dar dalykas, toks, manau, irgi svarbus, pastebėjom vienu metu, kad yra nemažai mirčių netoli taboro. Tai va tai vienaip ar kitaip tai buvo tam tikras cinkas, nuo kurio mes pradėjom visgi galvoti labai rimtai, tikslingai, kryptingai, kad tokia kaip grupinai yra reikalinga. O kelintais metais jau prasidėjo ta veikla? 2015 metais, kažkur tai 2015. To užuomazgos jos buvo ir anksčiau, bet tam tikras oficialumas jau nuo 2015 metų. Probleminė šiaip vieta, sakykime, buvo, ar ne? Manyčiau, kad taip. Jeigu žiūrint, kas buvo prieš 6 metus ir dabar vaizdas žymiai pasikeitęs, bet patys jūs suprantat, kad narkotikų problema niekur nedingo. Tai iš tiesų, jeigu taip žiūrint, evoliucija tos taboro grupės, ta pati taboro grupė, jinai irgi evoliucionavo. Kažkada pradžioje mes tikrai nemažai kreipėm dėmesio į pavežėjus, kurie veždavo, tai buvo tam tikras, kaip sakau, maršrutas, stotis, taboras. Išgyvenom tą dalyką, bet narkotikų paklausai jinai išliko, žmonės eidavo pėsti, eidavo su dviračiais ir nu, tu turi pats reaguoti. Tada atsirado irgi svarbus klausimas visgi uždaryti tą šaltinį, kuris maitina taboro, tai yra tas, kas įveža narkotikus. Tai yra ne viena sėkminga operacija, kada pavyko susmugiuoti tas vietas, kur reikia susmugiuoti. Jūs, kaip minėjote, taboro grupės branduolį dalyvavo nemažai policijos pareigūnų iš tokių skirtingų skyrių, nu, bet jūs visi, kaip sakoma, susivienijęs kumštis važiavot ir dėjot tą didžiulį smūgį. Kiek vat, maždaug, galima būtų šiandien pasakyti, kiek maždaug pareigūnų dirbo likviduojant taborą? Vidutiniškai aš manyčiau, kad nuo 10 iki 20 pareigūnų, kurie dirbdavo su taboru, tai ta taboro grupė, kuri buvo antram policijos komisariate, tai yra tam tikra, nesakau atšaka, tai grupės dalis. Jiems tai buvo pagrindinė užduotis. Tai jie kiekvieną dieną eidavo į darbą su tikslu sukovoti su taboro grupe. Mhm. Kitų padalinių, tai yra tam tikri epizodiniai dalyvavimai, kaip minėjau apie evoliuciją, tai buvom prie tokio etapo, kada mes buvome komandiravę iš organizuoto nusikalstumo tyrimo padalinio pareigūną pusį metų, daugiau jis buvo beveik metus, kuris žiūrėjo jau kitų kampų, kaip sukovoti su aukštesnio lygio nusikalstamumu, kuris yra vykdomas tabore. Mhm. Tai sakau, 10-20 pastoviai, bet epizodiškai dar dalyvaudavo ir dar daugiau žmonių. Kaip pareigūnas studijavo čia tiek, ar ne, psichologiją, kas atsitinka žmogui, kad jisai va, perina į tą lygį, kai tarkim nuo kokaino ostimo, žolės rūkimo, jisai pereina jau tą sunkų į lygį, pradeda leistis intraveniniais narkotikais. Realiai viskam yra problema psichologija, gal kad pas žmogų kažkas tai atsitinka, ne? Kažkokia tai bėda, nes rūkydama žolė arba kokaino vis tiek tokio kaip ir nedaro poveikio kaip heroinas ar kaip fentanilis. Nu, realiai pas žmogų atsitinka kažkokia tai bėda, gal šeimoje, nu ir prieina prie to, vieni pradeda gerti, o kiti pradeda vartoti sunkius narkotikus. Mm. Viskas iš problemų kažkokio. Taip, pagrindė taip. Mm. Kaip tie narkomanai patys pasakojo, dėl ko jie atsidūrė tam liūne? Narkomanai pasakojo, taip pasakojo, nes narkomanai tai būdavo, kad į ne tą kompaniją atėjai. Atsisėdai, visi iš pradžių kaip ir alų kažkokį tai gurkšnoja, po to žiūri, kad tai traukiasi iš virkštus ir panašiai. Nu ir tiesiog pasako, ar nenorėtum pabandyti. Nu ir sako, nieko nebus po pirmo karto. Nu, bet heroinas, daleiskim, arba tas pats karfentanilis yra toks narkotikas, kad vieną kartą pabandžius negali sustoti. Einant gatve ar po darbo, ar dar kažkaip tai, ar jums dažnai tenka pamatyti vat, gatvėse ten, ar toj pačioj parduotuvėje, ar ne, atsitiktinai užėjus, ar ten, žodžiu, žmonės, kurie yra pavartoję, ar jūs lengvai atpažįstate gatvėje? Vat, tiesiog paprastai einant savo vaikštant, kad vat, tas kažkoks ten kažką pavartojas, ar karfentanilio, ar nebūtinai,
ar tiesiog... Nu, sunku pasakyti, ko asmuo yra pavartojęs, ar ne? Aha. Bet kad jisai kažko yra pavartojęs, tai kai dirbi su tuo, plika akimi, akivaizdžiai yra matoma. Aha. Absoliučiai. Gatvėje tikrai įmanoma pastebėti ir beveik kiekvieną dieną važiuodama į darbą matau vat, tokius vat, ypatingai šiltuojų sezonų, kadangi jau aha. jie gyvybingesni tokie. O tarkim, kas liečia, kai atliekamose iki teisminiuose, tarkim, asmo gali daužyti į krūtinę ir sakyti, ne, ne mano, ne, nevartoju, tarkim, kad ir mažą kiekį pasirendė, ar ne, bet atliekant tam tikrus veiksmus, tam tarkim, vis tiek, kai yra iki teisminis atliekama asmens krata, matosi ženklai, kad asmo yra vartojantis, atsiranda odos pakitimų visokiausių, tai labai akivaizdžiai viskas matosi ir pastebima. Tai žodžiu, Vilniaus centre, jeigu išeinat pasivaikščiot vakare, tai... Nu, centre mažiau aš tokių matau, bet tokiose, kaip pasakyt, gatvėse, kuriuose tiesiog verda gyvenimas, ne žmonės į darbą, iš darbo ar ne į parduotuvę, tai kiekvieną kartą galima sutikti. Nu, bet šiaip vieša paslaptis, kad ir savaitgaliais ar... Atšilus oram, tu Vilniuje vakare gali pamatyti ne vien tik tai alkoholio pavartojusius, ar ne, jaunuolius, merginas. Iš tikrųjų, tenka matyti tikrai ne visai adekvačiai besielginčius, bežiūrinčius, ar ten stiklinėm akim žmonės, ar ne, turbūt. Čia jau, kaip sakau, vieša paslapties. Nu, taip, nes nuo alkoholio apsvaigęs asmuo, kad jisai pasi... Visai kitokie bus, jisai save visai kitaip ves, ar ne? Pasi galbūt koordinacija šiek tiek pasikeis, ar ne? Jisai toksai gal lėtesnis, pasidarys vangesnis, o vat pas juos kaip tik sako, toks linksmumas, judesys prasideda ir labai lengva irgi atskirti. Tai jos tokios pasidaro to, ko tikrai nemanau padaryti, ką jo merginos, ar ne, ar vaikinai, nesvarbu. Neselgtų jie taip pavartoja alkoholio. Jūs esate ilgametis pareigūnas, ar ne? Ir ne vieno vaiko tėvas, kiek žinau. Ir žodžiu, ar dažnai, tarkim, važiuodamas po darbo, eidamas gatve, jūs matot žmogų Vilniuje, kuris jūsų akimis, nu, nėra jis išgėręs, bet atrodo, kad pavartojas narkotikų. Žinokit, jeigu atvirai, nedažnai, nes ypatingai pastaruoju metu mesgi puikiai žinom, kokiam laikotarpį dabar mes esam. Tai, ką dažniau gal pastebiu, tai yra, pastebiu tai vadinamą žolės kvapą. Jo, tas dalykas būna ir netgi kitą kartą keista būna, kad jisai karts nuo karto būna mėgamajam rajone, ta prasme, kur kitą kartą vai eini, kur arba tiesiog pavaikščioti išeini, arba dar kažkur tai. Bet kad būtų ryškiai žmogus apsvaigęs nuo narkotinių medžiagų, yra buvę tokių atvejų, kai tu pamatai, sakykime, nesiorientuojantį aplinkoje arba dar kažkur, tai jisai lyg tai neišgėrės alkoholio kvapą nesijaučia, tokie atvejai būna, bet negan dažnai. Bet jeigu apskaitai įmant, sakykim, taip, tai jo, tai ypatingai reikėtų turbūt paminėti savaitgalius ir kitas poilsio dienas, kuomet veikia naktiniai klubai, dabar ypatingai populiaru senamestyje, jų ypatingai daug ir net visos gatvės buvo, atsimenu, pernai, reiškia, kur automobiliai nevažinėja pastatyti tam tikri staliukai, žmonės galėjo ir sėtis ir taip toliau ten to jaunimo tarpė ir taip toliau tokių žmonių būna ir, nu, sakykime, ir tas narkotin, jeigu jūs turite omeny, kad ar jie, sakykime, nu, pavartoja tas narkotinės medžiagas ir paskui kažkas vyksta, tai be abejo. Tokiu atveju yra, turbūt kaip ir kiekvienoje valstybėje, kaip ir kiekvienoje mieste. Kokia apskritai vat, narkotikų reikšmė šių dienų Vilniuje, tarkim, socialiniam, kriminaliniam gyvenime? Vat, nes mes labai girdim daug apie narkotikų problemą. Pastebėm paprastą dalyką, tai jeigu kažkada tai buvo noras svaigintis, jis visą laiką buvo. Tai jeigu tam tikrais etapais buvo noras svaigintis alkoholiu, tai dabar atsiranda noras svaigintis kažkokiamis tai medžiagomis. Tai kiek jos ar augalinės, ar neaugalinės, tai psichoaktyvios medžiagos, jų prieinamumas yra.
jaunimas kartais nori to greitesnio efekto ir tas alkoholis gal ne visiems yra priimtinas. Manyčiau, kad tikrai paklausa bus ne mažesnė negu dabar yra. O jeigu yra paklausa, tai 100% bus ir pasiūla. Mūsų vienas tikslas visgi tikrai pirma nukreipta į grupės, kurios įvežinėja arba tos, kurios gamina. Antras dalykas visgi ir užkardyta smulkų į nusikalstamumą, kuris susijęs su žmonėmis, kurie vartoja narkotikus, kurie nusipirka 2-3 dozes, bet grinai savo. O tai sakykime, va, tokia va, ne visai tikslė, bet tokia pitikslė, jeigu statistika pateikus, kiek maždaug sulaikymų, kas liečia su narkotikais, vyksta Vilniaus mieste per savaitę. Galit pasakyti? Reikėtų greitai paskaičiuoti, jeigu mes vidutiniškai turime per metus kokius 500 tyrimų, kuriuose yra figūruoja narkotikai, tai yra, tai aš galvočiau, nuo vieno iki dviejų žmonių, tai yra sulaikomis tam tikrų kiekių narkotikų. Per savaitę? Gal net ir per dieną. Per dieną, tai Vilniaus mieste čia. Taip, bet vėl prieinam prie to, ir čia kalbam apie tai, tas, kas sulaikyta su žolės cigaretė, vadinkime taip, ir tas, kas sulaikyta su didesniais kiekiais. Tų va tokių vartojančių, kaip yra dabartinis teisės reglamentavimas, tai iš tikrųjų užtraukti baudžiamą atsakomybę nėra sunku, vartojant, kad ir mažą kiekį. Bet čigonai tokie, šiaip ne vien turbūt Vilniuje, visoje Lietuvoje, vieni pagrindinių narkotikų platintojų, tai tokie kaip ir blogo nešėjai savotiškai. Jie dirbti nenori, ar ne, gyvent dorai irgi kažkaip jiems nelabai gaunasi, arba jie to nenori, arba jie bando, nu kaip sakau, tokie lengvo pinigo mėgėjai labai. Tai ar čia įmanoma iš viso tokius žmonės pakeisti, ar tiesiog... Ar įmanoma pakeisti tokius žmonės? Nu, jūs gal esat ir teisus, kad šiai dienai dirbančio čigono apskaitai, sakykime, kažkur tai, nu, man asmeniškai nelabai teko gal matyti. Na, negi. Ir jie turi kažkokius, tai, sakykime, verslus, pavadinkim taip. Tai gal būna jie ir nelegalus, bet jie gal labiau, sakykime, mėgsta prekiauti ir greičiausiai ta prekyba būna dažniausiai nelegaliai. Pogrindinė. Nu, pogrindinė. Tai va šiuo atveju mes kalbėjom apie narkotinių medžiagų prekybą, ir kuri buvo tikrai plačiai populiari ir dar iki šiol populiari Vilniaus mieste. Bet ką aš norėjau dar čia kokį momentą užakcentuoti, tai prieš kokius kelis metus, prieš 3 gal metus, tiesiog vieną rytą, reiškia šeštadienį rytą, teko būti Vilniaus mieste, dar miestas toks bunda, nieko nėra, sakykim taip, ir matau, kad Gedimino prospektu važiuoja prabangus Range Roveris džipas, kuriame tam savo, sakykim, tamsių plaukų vaikinas sėdi už vairo, daugiau nieko nepastebėjo. Uh-huh. Man teko užėti vaikų nupirkti McDonald'e, sūnui nupirkti McDonald'e kažkokį valgį, ir neužilgo ir ta šeima atėjo, sakykime, tas vaikinas, kuris sėdėjo už vairo. Tai be abejo, čigonai, vyras, žmona ir jų sūnus lygiai taip pat. Ir aš pastebėjau tą prasme, kad jie labai buvo prabangiai apsirengę, auksų dirbinėjant ant sakykime, ant rankos, ant kaklo, tiek pas jį, tiek pas ją. Vaikas prabangiai irgi apsirengęs, ta prasme, ir tu supranti, kad tai yra labai dideli pinigai, ne čia, va, sakykime, sudėti, suinvestuoti. Ir bet kokiu atveju supranti, kad nu, žmogus negali, sakykime, įsigyti neturi tokius daiktus, neturint pinigų, tai tie dalykai iš kažkurgi atėjo, ta prasme, tai tuo metu, kai tu juos matai ir supranti, kad ar tai nelegali prekyba, ar tai iš tikrųjų legalus kažkoks biznis, bet jie pakankamai jauni, tikrai per savo, sakykime, darbinę veiklą, nemanau, kad galėjo jie tos dalykus įsigyti. Tai va, tai čigonas labiau, kaip ir jūs ir minėjot, mano akim irgi labiau įsilinkęs į tą, nu, sakykime, prekybą. Nu, toks pastovis žmogus, turbūt, kur tipažas, kur prasukt, atsukt kažką, tai lengvai uždirbti, taip, bet kokia priemonė, nu, toks taip, nelabai, kaip sakoma, sąžiningi visuomenės atstovai. Ir turbūt dar vieną tokį dalyką reikėtų, sakykime, užakcentuoti. Nu, čia naujovės turbūt nepasakysiu, kad tikrai nebus taip, kad jeigu jam sakai, kad gal nereikėtų priekiauti,
ir gal užtenka tą pasmerti. Tai tikrai niekas šitoje vietoje nesustos, nes tai pagrindinis pragyvenimo šaltinis. Kiek tas vat karas, pavadinkim, pasiglemžė aukų? Kiek žmonių buvo perduzavusių kažkokiose tragedijose, mirusių, galbūt kažkokios konfliktas, vat maždaug apytiksliai. Šito vietoj galėčiau tik pasakyti tą, ką mačiau, tai yra statistika, ką mes, jeigu surasdavom lavonų žmonių, tai jų bus dešimtimis. Tai bus ne vietinantai, o dešimtimis, ir tas ar perduzavimas, čia šioje vietoje galvočiau, kad gal kažkiek tai hiperbolizuota. Dažniausia narkotikai yra maišomi su kažkuo, ir tai yra pasiekmė to šalutinio poveikio, kad ten perdozot, ten eina ne aukščiausio lygio, vadinkime taip, narkomanai perkantis narkotikus, bet žmonės, kuriems reikia tam tikros dozės patenkinti savo poreikį. Ir ką jie kartais leidžiasi arba tą, ką uosto, valgo ar panašiai, tai gali būti belekas. O dažnai būna, kad ir pastebėm ir matydavom iš medicininių dokumentų, kad tai yra dažnai maišoma su kitais vaistais arba alkoholiu. Žodžiu, tokias šiukšlės, pavadinkim, vartuodavo jie, cheminės. Manau, kad taip, ir kartais turbūt sunku nustatyti, kas ten tokio. Nes jeigu žiūrint, pavazotas pats karfentanilis, tai yra tokia medžiaga, kurios 1 gramo tikro karfentanilio užtenka kilogramui narkotikų pagaminti. O reiškia, kažkas yra pridedama ar tai šiukšlės, arba kita medžiaga, kuri leidžia, kaip sakoma, realizuota narkotika. Taip, taip. Tai žodžiu, sveikatai yra didžiulis peilis. Manau, kad taip. Aš kaip suprantu, vat jūs čia su kolegomis ar ne, tai šitas vietas iššukavę savo laiku taip normaliai buvot, ar ne? Čia praleidė ir žiemas, ir vasarą, ar ne? Nu, teko, ar ne? Teko, taip. Patys geležinkeliu tais pačiais bėgiais eidavom. Daug čia praleista naktų, nes daugiau naktį daugiau čia gyvenimas vis tiek vykdavo. Nes dienos metu vis tiek eina, kažkas gali atpažinti, kad policijos pareigūnas ir panašiai. Daugiau naktį, kai nesimato, vis tiek šviesos ten nėra, o eina siluetas tiesiog ir viskas. Ar daug va, beje, jūs aptikdavot žmonių, kurie galbūt taboro teritorijoje būdavo, jūs surasdavot jau negyvų žmonių? Ar dažnai tekdavo tokius atradimus patirti? Tekdavo. Ir man asmeniškai tai vieną ar du tai buvo uradęs. Perduzavus jau, ar ne? Nu, taip. Nes irgi čia neišvalgėmės su kolega. Tiesiog matom, kad kažkaip tai narkomanai ten į krūmus vis lenda, kažką ten daro. Nu, nusprendėm patikrinti, ateinama jie ten tą žmogų jau negyvą nurenginėja. Nu, dugnas žodžiu. Tai jeigu turbūt Lietuvoje didžiausias dugnas būtų, tai čia turbūt ar nerastume mes į jį. Nu dabar tai jau tokio dugno čia nebėra. Taip, bet elikų, tuomet. Taip. Tai tokia... Nes tikrai buvo labai didelė problema su jais. Aišku, dabar gal jį kažkiek tai išliko, bet kai jie vis tiek integruoti vieni tenai, tai kažkaip tai galima bus lengviau gal su jais jau ten kovot. O netekė buvo jums girdėti kažkokių istorijų, kad leiskim, galbūt kažkas netyčia čia užklydo ir baigė gan liūdnai? Neteko girdėti tokių panašių pasakojimų? Gal ir buvo toks vienas, bet irgi čia surišta su tolimųjų reisų vairuotojų, kuris irgi čia buvo atklydęs kažkada, irgi kažko tai ieškojo, ir po to jisai, aišku, jisai nemirė, bet buvo basas paliktas, nurentas, apiplėštas ir panašiai, nes turėjo pinigų žmogus. Ir jakį tai gavo dar. Nu, taip. Norėjau pasitirauti, o sakykit, vat, ar buvę yra Vilniuje atveju, nes bent jau Kaune man yra tekę girdėti, kad rimtos gaujos, ar ne, nusikalstamo pasaulio organizuotos gaujos, samdydavo narkomanus, va tokius, va, kurie realiai važiuodavo kaip į čigonų taborą ar ne dozės, ir jie eidavo daryti tos jau tokius šlapius nusikaltimus arba pačius bjauriausius. Tie patys gangsteriai nenorėdavo rankų savo kišti, tai jie va, tą narkomaną pasamdydavo už kažkokią dozę ar už kažkokią minimalų apmokestinimą, kad jis atliktų ten vos nesiros rūkštim veidą kažkam apipiltų, užgazdintų, terorizuotų, ar mašiną padegtų. Ar yra tekę va, girdėti, kad va, Vilniuje tokių būtų atvejų buvę? Jeigu kalbant apie čigonus, tai tikrai aš tokiu atveju negirdėjau, bet pas kiekvieną čigoną būdavo, kad yra tas darbuotojas, vergas vadinamas, kuris atlikinėjo to čigono juodus darbus. Jis sėdi savo rūko ant kėdutės, o tas žmogus ir malkas skaldo,
ir elektrą, jeigu atvažiuoja, nupjauna, po to vėl veda, nu, atlikinėja, tarpus. Kaip duozė šiandien gerai? Nieko gerą. Nieko gerą? Taip. Aš pasimė pradėjus. Ką, kišenės? Nu, parodė, ką turėtų, parodė, kas kuprinės. Gerai, bet... Šitą duozė Bet vat daleiskim, kad kažkokios grupuotės lietuvių samdytų narkomanus, ne čigonus, bet narkomanus. Yra tekę girdėti tokių atvejų, ar ne? Ne, man ne. Bet tai... šiaip vienaip ar kitaip čigonai, ne visi, bet turi sąsųjų su organizuotų nusikalstamumu ir bendrauja su jais ir, nu, taip yra. Bendradarbiauja kažkiek? Bendradarbiauja kažkiek tai jo, bet nu, čia yra irgi vienetai tų čigonų, nes ir tas pasaulis kitas ne visi nori su jais bendrauti, nes jeigu čigonas pasako dalinkį tris kart, į tris dalis ir čia tik tai bus ta tiesa, nes jeigu jisai pasako, tai yra daugiau mažiau sakau, daug netiesos. Žodžiu, mėgsta meluoti ir pasakas susekti. Jo, tai sakau, reik dalinti tris kažkur tai dalis į keturias ir bus tada... Čia kaip ir jų burtai, kaip sakoma, jo. Tokie labai teisingi kabutėse. Taip. Kai tu atvažiuoji ir mes išlipam iš automobilio ir visur yra nusietas švirkštais. Ir aš buvau, ta prasme, žiauriai nustebinta, nes nu, aš netikėjau, kad taip gali būti. Jie mirždavo ne taborę, o jeigu ir taborė, tai išsineždavo, jisai už taboro atsirasdavo lavonas. Tam, kad nekristų įtarimo, kad prie to namo būtent buvo parduota, prie to namo numirė. Jų apskaitai vaidmuo Vilniaus mieste dar iki šiol jaučiamas ir jie tikrai yra. Ir nesvarbu, kad jie dabar pasiskirsti yra po Vilniaus mėgamosios rajonas, po kitus rajonus. Bet jie iš tikrųjų tą nelegalią veiklą iki šiol užsiema.